Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, prie kolegų iš Norfo studijos į eterį jungiamės ir mes, Karolis Tiškevičius, Vaidas Čeponis, viešime Žalgirio arenoje Kaune, kur netrukus antroji šio sezono Kauno Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio akistata. Yra didelis Čenako nuopilnas, kuris moka atskleisti jaunimo geriausias savybės. O, fantastiška Tomo Dimšos. 19 naudingumų balų ir kokie svarbus perimti kamuoliai. Atkovoti taip pat. Ir atkovoti puolime, ypač paskutinėmis minutėmis. Čia Rupštavičius. Atvirai sakant, tai yra persirengęs žmogus, dirbantis pagal individualią veiklą. Rolandas Šmitas, tai klus metimas iš trijų taškų zonos. Vai greitai buvo įsibėgėjęs Estas. Ir štai čia Kevarijus Geisas, Žalgirio bus neįmanoma. Ir čia Golomanas buvo išlaisvinęs Lipkevičio, Lukošiūnas. Taip, Efe išsirinkiu. Ir ūgio pranašumą turi Žalgirio vidurio polėjas. Oi, Maldūno, koks saldainiukas. Rolandas Šmita. Nugara prieš Latviją. Metimas atšokus. Wow, Šakičius, jo stiprybė, žaidimas. Kiulėmė, gerai nusimeta kamulį. Murauskas atsidarys, taip, trys taškai ir Kazys Maksvytis. 2-9, kėlinį laimi Lietkabelis Maldūnas ir mažina atsilikimą iki trijų taškų. Panevėžys gali įsiveržti į priekį, Lipkevičius per Kalnietį. Yra! Birutis prieš Maldūną, ateina Šakičius į pagalbą, iš jos jau aišku jokios naudos, Birutis per nelizgėjęs, beje, antrajame kelinyje, čia Kuliomėje palieka už nugaros, Geisa ir pelno greta nestatysiu su šitais žaidėjais. Lipkevičius perima dar vieną kamulį, krapšto kamulį iš Geiso rankų. Ir štai su pražanga vėl kairė Ulanovas, jis tarsi prisileido specialiai Šakičių arčiau krepšio. Galbūt. Butkevičius, laisvas, trys taškai. Šakičius. Koks perdaimas, kokie taškai. Ir Dimša. Dėl to sustoti, nebandyti verštis prieš visą varžovų gynybą. Geras perdaimas Birručiui. Rupštavičiui. O, jie ketvirtą kartą, eik tu savo. Neįtikėtina. Žalgiris kuris tokius fokusus išdarinėti gali. Murauskas turi idealią situaciją ir tuo naudojasi. Čia jau buvo tik kamuliai trys rezultatyvus perdaimai. Čia Birutis labai jau vienišas baudos aikštelėje. Rupštavičius meta iš toli ir lygina rezultatą. Bandas Rupštavičius. Oi, kokios klaidos. Lipkevičius tiesiog gražindamas kamuolį iš galinės linijos. Dimša susikūrė erdvės ir gerokai pridaro šias rungtynes. Ir viskas Žalgiris rodo, kad atakuoti nebereikia, taigi 85-77 galutinis rezultatas yra toks. Taip, sveikinimai Žalgiriui.